Vytautas Tamoševičius, 2020 Vilnius Art Mugė. Labas, Vytautai. Labas. Kaip sekasi? Fainai, gerai. Gerai, daug žmonių net keista. Maniau labiau vis bijos. Bet fainai, fainai. Daug žmonių, daug išsilgė, žmonės išsilgė renginių, daug klausinėja. Manau, viskas gerai. O dar tapyba tokia nuotaikinga, vis tiek kažkaip toks labai fainas kontrastas yra, kad lyg tai toks pilkšvas urbanistinis peizažas, vat ką ir matau dabar fone, ir staiga reiškia tie beprotiškų spalvų Amazonės paukščiai. Jo, kontrastas. Ir ne tik tai, ir čia staiga reiškia su ledais, su šviestuvais. Tai kaip suformavote visą apskritai savo kolekciją? Čia suformavau tema, tos kolekcijos yra intercepcija, tai kai pradeda, reiškia, gamta pradeda dėl kažkų priežasčių kvailioti ir pražysta gėlės rūdienį ir link žiemos pradeda vėl vaisius brandinti. Tai vat, tai ir taip ta kolekcija, tai biškai aš tą intercepcijos savoką praplėčiau, kai pamaniau, man bus intercepcija tada, kada daiktai atsidūrė ne savo vietos. Daiktai arba reiškiniai. Tai vat, visi paveikslai turi tą temą ir tam pilkam fone jie ir iškiai išsiskiria. Bet iš tikrųjų labai ir atspindi, man atrodo, ir laikmečio aktualijas, kai visos prasmės lygtai yra permastamos kitaip. Ir tie atsitiktinumai iš gamtos ir pačiame žmoguje ir aplinkoje jie yra kasdienybė beveik tampa. Jo, ypač dabar tapo kasdienybė. Nu, taip gaunasi, tu žmogus darai kažką galvoja apie kitką, o paskui laikas pakoreguoja ir tampa staiga tas daiktas aktualija. Tu gal truputį mąstėjai kitaip, bet matyt, kažkur giliai jautėjai matyt. Bandėjai atspėti, kas bus. Tai čia savotiškai irgi tokia šiuolaikinio gyvenimo refleksija nuolatos tapyboje, piešinyje ir, neatsakyčiau, ir tokiuose tarpdisciplininiuose dalykuose, nes jeigu atsiranda ir šviesos elementai, ane, kuris darbas jums pačiam brangiausias, ko neparduosit, kai ateisiu pirkėjas? Šiaip labai nenoriu atsisveikinti su darbu, kuris laimėjo Tokijo bienalę pernai. Tai yra jisai parduodamas, jam yra kaina, bet šiaip norėčiau jį turėti. Tai to ir linkiu. Sėkmės. Tai iki.